10 su pliusu. 10 su pliusu, šaunuoliai. Išgirdo mane. Jau šiaip kelintos varžybos, žiaugiuosi, daro tai, ką susitarė. Mums tik tai trūksta dar tų taiklių metimų iš gerų padėčių. Ir Prienuose buvo varžybos, aš sirgau, nebuvau, bet žiūrėjau šalies. Tai viską tikrai neblogai žaidė, tik tai pataikymo problema. Ir šiandien buvo tokių tikrai situacijų, kur Vitalis, kur Leniukas nesusimetė savo metimų, Gazauskas tų tokių prametė, taip kad reikėjo įmest ir būtų gerai. O gynyba džiugina. Svarbiausia daro tai, ką mes susitarė. O tas kartais nepavyksta, tai čia normalu. Gazauskas metė tokius kelis skubotus tritaškius, Ne, pas mus taip yra, jeigu tu laisvas metė, jisai vieną įmetė, antrą įmetė, nu, užvirė kraujas ir norėjo būti gelbėtojų. Nu, nepasisekė, būtų įmetęs, būčiau paspaudęs ranką, būtų džiaugęsis. Nu, pavyzdžiui, pašnekėjau, kad, nu, biškį pasikaršėvai, taip, treneriai viskas. Čia tiek ir toks pusiau proga, kaip ir buvo. Aišku, žmogus jautė tą metimą, tai jau trūko, nepataikė viskas. Rungtynių pabaigoje rezultatas buvo minus 3 ir buvo likusios 27 gal sekundės. Prašyt pražangos ir per vėlai turbūt išgirdo. Jo, nu, biški salė užė ir... Bet būnant aikštelė, nu, logiška, kad žaidėjas pats jau turėtų priimti tokį sprendimą. Nu, dar jie vėl, sako, ant jaunystės nurašykim, ir, bet šiaip gerai, šo nori. Priekinė linija šiandien solidžiai sužaidė. Ar tikėjotės to, nes vis tiek? Mes ruošiamės juos stabdyti, o jeigu pasiseka juos sustabdyk šiek tiek neleidžia, tai atsiriša mūsų didelėm rankos ant tos geros emocijos. Čia tik tiek. Martynas, taigi, jisai visą laiką gerai lošia ir nugarą, ir veidą lošia, ir Koreniukas taip pat, taigi geri žaidėjai šiaip. Bet matot, daug sudėliojom iš pokrepšio, tikrai buvo gražių momentų, kur net nespėjo subaudot paprasčiausiai. Ir šiaip žaidėjai leido tokią gan kietą kovą, sakyčiau, tai mums gal irgi naudinga buvo.